Tai va, sveiki dar kartą. Nežinau, kelintą kartą mano video žiūrit, bet tiesiog iš įpročio, kadangi aš pats jau kelintą video filmuoju, tai todėl ir sakau sveiki dar kartą. Tai praeitame video minėjau, kad pašnekėsim apie sąmoningą sapnavimą. Dabar yra 8:30, tai pasistengsiu ilgai neužtrukt. Tai trumpai papasakosiu, nuo ko viskas prasidėjo, kas tai yra. Jau kiek galėsiu, tiek sutalpinsiu į šį trumpą laiką, kurį turiu dabar su jumis, nes po šito video turėsiu lėkti. Tikiuosi, kad pavyks pasidaryti visus darbus, kuriuos dar šiandien esu suplanavęs. Tai iš pradžių, kas yra sąmoningas sapnavimas? Tai tiesiog labai paprastai, sąmoningas sapnavimas yra tai, kai tu sapno metu suvoki, kad sapnuoji. Ir tuo metu, kai tu suvoki, kad sapnuoji, tai tu sąmoningai suvoki, kad esi sapne. Ne tai, kad tiesiog susapnuoji kažkokį sapną, atsikeli ir tada supranti, kad aš čia sapnavau, tai neįvyko iš tikrųjų, nes dažniausiai, kai būna sapne, tai mes sapną išgyvenam taip, lyg viskas realiai vyktų. Tačiau taip nėra. Nėra sapnas realus dalykas, tai sapnas yra sapnas, realybė yra realybė ir jie tarpusai nesimaišo, nebent mes pradedam sapnuoti sąmoningai. Tai viskas prasidėjo nuo ir dabar perrinksiu sceną, tai jau ne šitą. Šitokių animacijų pasidariau, kaip matot. Tai va. Ir visas reikalas prasidėjo nuo tiesiog posto demotyvacijos puslapyje. Tai čia iš 2011 metų yra šita demotyvacija. Tai 15 metų senumo. Tai va, sąmoningų sapnavimų užsiminėt pradėjau maždaug prieš 15 metų. Tai ką čia rašo, kad sąmoningas sapnas, tai tiesiog ir trumpa instrukcija, kaip susapnuoti sąmoningą sapną. Tai tiesiog aš jums dabar ir perskaitysiu, tai atsigulkite miegoti, geriausia būtų, jei būtumėt pavargę. Gulėkite ant nugaros, rankas suglaudę prie šonų ir užmerkę akis. Visiškai nejudėkite, tačiau turite išlikti budrus. Jūsų smegenys siųs impulsus jūsų kūnui, tikrindamos, ar esate pasirengę miegui. Tos impulsus sudaro niežėjimas, noras keisti gulėjimo pozą, noras mirksėti ir judinti akių obuolius. Nepamirškite, jūsų akis privalo būti užmerktos, privalote ignoruoti visus šiuos impulsus. Po maždaug 20-30 minučių pajusite svorį ant savo krūtinės, galite netgi girdėti keistus garsus. Dabar jūs esate miego paralyžiuje. Jei atmerksite akis, prasidės haliucinacijos, sapnas atmerktomis akimis ir jūs negalėsite pajudinti savo kūno. Jūsų kūnas šiuo metu yra visiškai užmigęs. Dabar, kai suvokite, jog miegate, galite užmerkti savo akis, mes kaip ir jau esam užmerkę akis, ir pradėti akimirksniu sapnuoti. Būsite visiškai budrūs sapno metu ir galėsite su šiek tiek praktikos kontroliuoti savo sapnus. Dar demotyvacijos tekstas sako, kai nepavyksta realybės paversti į sapną, tai sapną bandom paversti į realybę. Tai biškai ironiškai skamba, bet iš tikrųjų labai paprastai taip ir atrodo. Tas sapnas, tai trumpai papasakosiu apie tai, kaip man pavyko. Tai man realiai pavyko būtent sekančias instrukcijas padaryti sąmoningą sapną iš pirmo karto. Tai tiesiog ir geriausias metodas, ką aš darydavau, tai kai jau sapne būna, tai tiesiog pasižiūri savo rankas ir nežinau kodėl, bet vos tik pažiūri savo rankas, iš karto suvokimas toksai ateina, kad tu jau esi sapne. Taip, op, ir tu jau suvoki, kad tu esi čia. Čia panašiai kaip atsikeli savo lovą ir tu supranti, kad tu savo lovoje esi. Tai irgi toks, atrodo, tu suvoki, kas vyksta. Tai man lengviausiai padėjo, nes ten yra tekę skaitytis internete, kad kai kurie žmonės būna ar ten tekstą bando paskaityti kokį nors sapno metu. Ir kadangi ta smegenų dalis atsakinga už teksto atpažinimą neveikia taip, kaip turėtų miego metu, tai tiesiog tekstą, kad ir ką perskaitytum, bandytum skaityti antrą kartą, jau tekstas pasikeitęs būtų, tai jis nėra pastovus.
Tai kai kurie žmonės pagal tai supranta, kad jie sapnuoja, nes tai realybėje tekstas taip nesikeičia, pavyzdžiui, knygoje kokioj, nebent ten knygą skaito, tai tada gali keistis. Kitas dalykas yra tiesiog šviesos jungtukus pajunginė. Tai tarkim, jeigu kambarį, kuriam atsibudot, neatsibudot, bet kurį sapnuojat tam kambarį, jeigu dega šviesa, tai jungtukai neveikia, tiesiog neįmanoma išjungti šviesos tam kambarį, tiesiog jungtuką ir jis atrodo lyg kažkur kitam kambarį junginėtų šviesą, ta prasme jis būtent tam kambarį, kuriam turėtų, nejunginėja šviesos. Tai ir aš kurį laiką apie tai sąmoningų sapnavimų užsiminėjau. Ir kas gavosi po to, šiaip daug sapnų visokių susapnau, ten kitas planetas aplankiau, taip labai šizofreniškai skamba, bet sapnas yra sapnas, tai realiai žmonės būna bet ką sapnuoja. Šiaip geras dalykas įveikti savo baimėm, nes ypač aš turėjau aukščio baimę, tai aš daug aukštų vietų sapnuodavau, ten su visokiais parasparniais skraidydavau. Ir kas gavos, kad dabar aš aukščio nebijau, nes aš jau tą aukščio baimės jausmą išgyvenęs daug kartų esu sapno metu ir tai tiesiog smegenis pripratino prie buvimo aukštyje, ko pasiekoje dabar realybėje net būdamas aš galiu kažkur aukštai būt, kad ir ant nestabilaus paviršiaus ir aš nebijosiu aukščio tiesiog. Gal labiau bijau nukristi iš to aukščio ir susižeis, tai tokia kaip ir skausmingos mirties baimė, tai vis dar turiu. Tai va, ir galiausiai man nusiminėjant sąmoningų sapnavimų, man prasidėdavo miego paralyžius, ypač kai pabundi iš sapno, bet kai būna, kad kūnas pabunda, bet smegenys dar tokiam pseudo sapno būsenoje būna. Kas gaunasi tada, kadangi miego paralyžius tai yra natūralus dalykas, tai visi mes jį turim, jis yra tam, kad mes tiesiog nevaikščiotumėm miegodami, nes aišku yra žmonių, kurie turi miego paralyžiaus tą sutrikimą, kuomet jiem nebūna to miego paralyžiaus, tai jie tiesiog, jeigu sapnuoja, kad eina kažkur, tai jie realiai iš lovos, jų kūnas atsikelia ir jie eina irgi tiesiog vaidina tai, ką daro sapne. O miego paralyžiaus metu, kai tu pabundi, bet dar kūnas nebūna atleidęs tavęs nuo to paralyžiaus, tada prasideda haliucinacijos, nes tiesiog yra trūksta smegenim impulsų, tai jos bando užpildyti tuos, kaip sakant, sensorius savo sukurdama netikrą informaciją. Tai daugmaž haliucinacija. Gali būti garsinės, vaizdinės, jutiminės, tai man būdavo vaizdinės haliucinacijos. Ir aš jums galėsiu parodyti, ką aš mačiau, tai aš mačiau tiesiog šešėlių žmogų. Tai bet pirmiausia, tai buvo 3 haliucinacijos, kokias mačiau. Tai pirmoji buvo, kad kambarį prabudus buvo pasikeitusi užuolaidų spalva, kas atrodo ganėtinai keista ir net šiek tiek įdomu. Tada antras sykį ant sienos, pas mane kambarį ten tokia spinta buvo prie sienos ir ten tiesiog durys realiai yra, bet aš tuo metu prabudęs jaučiau, kad aš turiu miego paralyžių, negaliu judėti, tik judint savo akis. Ir aš žiūriu ant tos spintos ir tiesiog nuo lubų iki pat grindų toks laikrodžio ciferblatas vadinamas. Kokie 2 metrai toks skersmens apvalus. Irgi toks neįprasta galvoju, bet jau 3 kartą, kas nutiko, tai pamačiau šešėlių žmogų. Tai dabar, jeigu esate silpnos psichikos, tai patarčiau nežiūrėti, ką dabar turiu parodyti. Tai maždaug atrodo šitaip. Tie šešėlių žmonės, tai čia biškai prajudinsiu aš tą langą. Čia gal ko gero geriausias pavyzdys. Ir kur čia tą nuotraukytę, čia taip, išdidinsim jo, kad galėčiau detaliau papasakoti. Ir čia daug maž panašiai kaip ir parodyta šitoje nuotraukoje. Tai įsivaizduokit, prabundat, judėti negalit ir pasižiūrėt, kur gale kojų prie lovos kažkoks kaip juodas siluetas tiesiog stovi. Jūs nematot jokių bruožų, tik tai juodas siluetas. Ir jaučiat žvilgsnį, kad jūs tas siluetas žiūri.
Aš manau įprasta, kaip, pavyzdžiui, būnat kažkur minioj, tenai realiam gyvenime, jeigu kažkas jūs pradeda stebėti iš tos minios, nu, kažkaip tai atrodo pasąmoningai pastebėt, pajaučiat, kad esat stebimas ir būna dažniausiai, kad pakeliat galvą ir užmesgat akių kontaktą su tuo žmogum, kuris jūs žiūrėjo. Tai toks atrodo, instinktas būtų, kad čia kažkas mane mato ir tada smegenys, reikia ieškoti, kas mane mato. Tai čia irgi buvo tas jausmas, kuomet tu matai kažkokią būtybę, tu nežinai, kas tai yra, ar jinai bloga ar gera, bet pirminė mintis visada yra apie pavojų galvot, nes tu negali judėti, jau tas sukelia tokį nerimą. Ir matai gale kojų tiesiog juodą siluetą, kuris tiesiog stovi ir žiūri. Tai labai mane sutraumavo šita patirtis ir po to, po šitą įvykį aš daugiau nebegalėjau sąmoningo sapno susapnuoti, nes aš tiesiog bandydavau, aš įguldavau ant lovos, darydavau visus reikiamus pratimus, kad įeiti į sąmoningo sapno būseną, bet aš tiesiog prisimindavau tą vaizdą, kaip tiesiog ši mano smegenų sukurta būtybė, haliucinacija, tiesiog stovi gale kojų ir stebi mane ir aš tai bijojau. Man tai baisu buvo tuo metu, nes atrodė, tas miego paralyžius buvo mane suėmęs vos ten gal 30 kokių sekundžių, bet kai jauti didelę paniką, kai negaliu judėti, tai tos 30 sekundžių trunka labai ilgai, atrodė, kad tenai kokias 5 minutės tenai kamavausi, bandžiau išsijudinti save, rėkt, bet nieks nepavyko, tik neužžiūrėti ir tiesiog laukti, kas nutiks toliau. Tai va. Tai realiai tiek apie sąmoningus sapnus, pasakykit, ar jums yra tekę sapnuoti sąmoningą sapną kada nors kokį nors, galbūt esate apie tai girdėję ir tiek. Tai va, ir ką, su jumis buvo monologas ir mano monologas buvo su jumis. Tikiuosi išgirdot mano balsą, mano vidinį balsą, tai tiek. Tai šiek tiek dabar galiu pasigirti kokiais 5% mano production quality, tiesiog, gamybinė kokybė viso video turinio šiek tiek pagerėjo. Tai aš manau, kad pavyks. Aišku, negali žinot gyvenime, kaip nutiks, bet aš tikiuosi, kad pavyks toliau tobulinti visą vizualą, vaizdą patį, tiesiog, kad būtų maloniau stebėti, kas vyksta. Tiesiog nebūtų toks nuobodus video, nes aš kaip pasižiūriu, tai jau klausyt gal ir įdomu, bet žiūrėti, nėra į ką pažiūrėti. Toks pagalvoju, kad reikia biškį, taip sakant, patobulinti. Tai tikiuosi, kad patiko, nelabai įsiplėčiau, 13 minučių tik tai užtrukom. Tai ką, tada linkiu geros dienos, gero ryto, gero vakaro, kad ir kada bežiūrėtumėt ir iki sekančio. Iki.